Labas vakaras ir ačiū, jog jūs jungiate šią tiesioginę transliaciją. Jūs savo ekranuose jau galite matyti vaizdą iš Šiaulių arenos, kur jau už zoną galima spėti taip. Į greitą ataką pabėga Šiaulių Mindaugas Lukauskis. Jų pasirodymo šio sezono nacionalinėje krepšinio lygoje, antrame pagal pajėgumo šalies divizione, čia Gedimino arena. Pražangos dabar jau sustabdyti. Klaipėdiečiams Romančenko iš kampo pataiko tolimo metimo Davidas Romančenko. O čia ir dar vienas tritaškis šį kartą. Svečiauskas reikia tikėtis jo dar ne vieno. Tokį žingsnį padės per savo karjerą. Čia dar daug Mandytas niekieno nedengiamas. Pataiko tolimo metimą. Sibirevičius atmeta kamuolį Dineikiui. Prašau, Gabrielių Mažeikai, šis iš toli. Sibirevičius ir vėl. Andy Van Lytas lieka su Klaipėdos Neptūno Aquaservice gynėjum. Romančenko niekieno nedengiamas, tai Domas Sidarevičius pelno savo ketvirtąjį tašką ir vėl išlygina rezultatą. Fridriksono 2 prieš 2 su Van Lytu, vyko pilnyti taškų. Morelikas iš toli, 3 taškai, Leitas Mockus. Mažyka ir vėl drąsus jo metimas, šį kartą pataikyti pavyksta, jeigu ir nebūtų atkluotus kamuolius šį vakarą. Šiauliai kol kas Neptūnai Aquaservice, čia tai plus tolimas Justo Mačekio. Sidarevičius, Romančenko dar suspėjo prie jo relikas, tačiau jau nebesuspėjo. Tačiau laimiu kovo dėl kamulio, štai taip, Justas Mačekis prieš Gedimino reliką. Tikrai galima pagirti už tokią kovą Justo Mačekį, Domas Sidarevičius. Domas Sidarevičius, kiek užsitęsęs buvo ataka, o čia Domas Sidarevičiui. Minėkis meto per Furmanavičius iškeltą ranką, 3 taškai. Jis įsigūrė su Klaipėdos Neptūno marškinėliais jis ant parketo. Martynas Varnas, tokių metimų negalima. Lukas Kreišmontas gerai uždarė į Andy Manlytas, mažiai ką iš 3 taškų zonos, tai klaus jo šuvis. Neikis drąsiai žaidžia iki galo, 2 jo taškai, viena ranka, 3 sekundės. Čia nėra pražangos, be jos pavyko apsiginti Martynui Varnui, šis greitajame pulime drebina Neptūno. 8 taškus yra surinkęs jis. Fridriksonas suklaidino Matą Vaitkų, smeigia tolimo metimą į varžovą. Matas Vaitkų išsivedė Armino Urbutį, pašokdina jį ir atsako Fridriksonui. Komanda laikosi. Šiose rungtynėse Martynas Varnas, jo skrydis 2% su tokiu baigė rungtynės Neptūnas Aquaservice, 51% taiklumų metimus į žaidimo.